mokėjimų ir finansinių technologijų bendrovės Paysera biuras. Iki šiol čia vien dirbdavo biuro darbuotojai, bet dabar visas šis ketvirtas aukštas beveik visas skirtas ukrainiečiams. Čia gyvena beveik 30 žmonių, su kai kuriais iš jų pasikalbėjome, kaip jiems čia sekasi. Mes biurą pavertėm turbūt gyvenamąją vietą. Nuo anksčiau turėjome sporto salę ir porą dušų, bet pirmam aukšte darbuotojams per COVID įrengėm, kad galėtų sportuoti, kai visi uždaryti buvo. Va ir tada kilo mintis, kad vis tiek gana retai žmonės sėdi kabinetuose po vieną kitą, nes daug kas dirba nuotoliniu būdu. Ir kai atsirado poreikis ukrainiečiams priimti Lietuvoje, mes turėjom tikrai vieną būtą laisvą, kurį iš karto rūžėme ir tada pasiskambinome stiprus kartu, pasakėm, kad mes galim paruošti patalpas ofisinės, ar jos tiktų, pasakė, kad turbūt tinka, vis tiek pasirinkimo didelio neturi. Tai va, tai ta proga mes susiorganizavom, išnešėm stalus, persodinom žmonės į kitus aukštus, kitus kabinimtus, tai kol kas vietos mums užtenka dirbti tiek, kiek reikia. Įrengėm šitam aukštį, reiškia, šitas aukštas buvo labiausiai tinkamas dėl to, kad kabinetai yra nepermatomų sienų, pavadinkim taip, kitur yra stiklinės, tai labai sudėtinga būtų žmonėms gyventi, tas privatumo vis tiek norisi, kad būtų. Va, ir tada įrengėm papildomai vieną dušą su skalbimo mašina, tam pačiam aukštį iš vieno tualeto pavertėm ir kiti trys tualetai, jie puikiausiai tinka naudoti ant tą žmonių skaičiaus. Reiškia, šiuo metu per 4-5 kabinetus yra, gyvena 4 šeimos, iš viso 26 žmonės yra. Nupirkom ir lovas, ir patalinę, ir čiužinius, ir panašiai, tai vat ikėjinės spintas tokios drabužinių yra, sunešėm stalus, savo kompiuterius, kuriuos nebenaudojom, jau nurašinėjom, jie puikiai tinka mokslams vaikams. O mums jau jie nebetinkami, tai mes jų dar nespėjom utilizuoti ir šiuo metu juos daug pastatinti, kiek jiems nuprašė tai stalai, vat kažkokias spintelės, tai daugiau tų nelabai turėjome. Specializuotų baldų būtent gyvenimui skirtų. O kur jie gaminasi maistą, valgo? Tai mes turime didelę virtuvę visiems darbuotojams. Pirmam aukštai, tai aišku, ten neturėjom jokios orkaitės, tai nupirkome kaitlintę. Ten gaminasi ir keli darbuotojai atnešė tokias mažas kaitlentės elektrinės, tai virtuvėlės buvo dvi virtuvėlės tam pačiam aukšte, tai didžiąją dalį jie gaminasi čianai, vis tiek yra 5 šeimos, tai turim 3 virtuvėlės, viena iš jų didesnė, tai jie sugeba pasidalinti laiku ir vietomis ir tiek, tai dažniausiai, kaip aš supratau, jie valgo mažose virtuvėlėse čianai aukšte, o kai jau didesnė šeima ar kad daugiau gaminasi, tai nusileidžia pačioj, nes čia virtuvėlės yra 2-3 žmonėm pabūti, atsisėsti. Kiek čia viskas atsėjo, jums pertvarkyta biurą? Jo, kadangi mes jau turėjom dušus ir virtuvėlės, tai realiai mums, aš manau, kad viena vieta neviršio 150 eurų, aiškiai vienam žmogui. Tai aš atsimenu, kad paramos mes pervedėm virš 3,5 tūkstančių, kurios ir buvo visai panaudoti, dar biškį liko pačiai paramos kompanijai. Ir kažkiek darbuotojai sunešė, kiek čia mūsų baldai, tai mes tokių net neskaičiavom, nes jie vis tiek papildomai mums nekainavo. Mes jiems, kai gavom sutarties šabloną iš stiprus kartų, su visais pasirašėm sutartis ir rašėm taip, kad kai baigsis karas, bent 3 mėnesius, mes dar tikrai duosim jiems nemokamai čia būti. Suprantama, išlaidos mums, bet kitaip nežinau, čia žmogiškas dalykas padėti ir aš tikiuosi, kad nedaug Dieve taip atsitiktų mums, kad būtų mums, kas tai padėtų. Tai šitoje vietoje nemanau, kad turėtumėm taip skaičiuoti, pavadinkim taip. Mes, aišku, pervedėm ir paramos ir šiaip kitas agentūras dar anksčiau negu atvyko pabėgėliai. Va, ir kiek galėjom, tiek padėjom. Pas mus ofise šiaip įprasta turėti ten skanukų visokiausių riešutų, jogurtų ir panašiai, tai jiems irgi jie yra prieinami ir jie, vaikai ypač labai mėgsta juos ir tiek, tai nemanom, kad čia kažkaip labai mes jau nubėdnėsim nuo tokio pavaišinimo jų. Karašu. Gerai, viskas gerai. Mums netrukdo tai, kad netoli kažkas dirba. Svarbiausia, kad mes jiems netrukdytume. Vaikai juk šūkauja. Viskas čia tikrai gerai. Bet galvojame grįžti namo. Tik kiek laiko dar čia gyvensime, nežinome. Žiūrėsime, kaip viskas klostysis ten Ukrainoje. Na, Ukrainoje.